šiandien yra šeštadienis, rugpjūčio 19 diena ir mes vykstame į kitą kelionę naujų maršrutų link Mažeikių ir nuo Mažeikių turėsime įdomų maršrutą, kurį vėl planuojame baigti šios dienos vakare, taip pat Mažeikiuose. Na, maršrutas yra preliminariai numatytas, tačiau kaip visada būna kažkokių ir neplanuotų, nebūtinai tikėtinų dalykų, tačiau tikimės, kad viskas bus puiku. Iš Mažeikių keliausime Latvijos kryptimi link Buknaičių, nuo Buknaičių pasuksime link Leckavos, po to vyksime į Pikelius, toliau Židikus, Vyžančius, Gesalus. Ir nuo Gesalų planuojame vykti link Latvijos kryptimi, link Aizviki kaimo ir pravažiavę Aizviki pasieksime Gramzdą. Gramzda bus tolimiausias mūsų objektas, taškas numatytame maršrute. Nuo Gramzdos grįšime į Skuodą, apžiūrėsime Skuodą, na ir toliau nuo Skuodo grįšime link Mažeikių. Tuo mūsų maršrutas bus baigtas. Na, prieš keletą minučių įvažiavome į Mažeikius ir važiuojame vėlgi pagrindinę Laisvės gatvę, arba kitaip vadinama Didžiąja gatve, tai yra Mažeikių miesto centrinė gatvė ir beje ilgiausia gatvė. Ji prasideda, kaip jau minėta anksčiau, ties Vytauto gatve prie Mažeikių Šiaulių geležinkelio pervažos ir tęsiasi į šiaurės vakarus ir į šiaurę iki Reivyčių mikrorajono. Na, kažkuria prasme simboliškai maršrutą ketiname pradėti nuo aikštės, kuri yra prie Mažeikių geležinkelio stoties. Esame Mažeikiuose prie geležinkelio stoties centrinėje aikštėje ir šiandien mes tęsime kelionę naujų maršrutų. Iš Mažeikių vyksime į Buknaičius, nuo Buknaičių į Leckavą, po to pasieksime Latvijos teritoriją ir iš Latvijos jau grįšime link Skuodo, apžiūrėsime Skuodą, na, o nuo Skuodo vyksime maršrutu pro Židikus, taip pat link Mažeikių ir vėl kelionės pabaigoje, maršruto pabaigoje grįšime į Mažeikius. Tikimės daug pamatyti, daug aplankyti įdomių objektų, na ir tradiciškai apžiūrėti pasienio regioną, pasienio teritorijas, pasienyje su Latvija ir Lietuva. Diena yra graži, saulėta, šilta ir kelionė neabejotinai bus puikiai. Nuo Mažeikių keliaujame numatytų maršrutų ir pravažiuojame Mažeikių vėjo elektrinių parką. Parkas yra šiaurinėje Lietuvos dalyje, tai yra vystomas projektas ir šiais metais planuojama, kad žaliosios elektros energijos gamyba jau prasidės. Vykstame maršrutu toliau, Leckavos link,
privažiuojame Leckavos tvenkinį, kuris yra Mažeikių rajone. Tvenkinys yra sudarytas užtvenkus Vadaksties upę. Ir ilgis iš pietryčių į šiaurės vakarus yra 1,84 km, plotis iki 0,16 km. Štai privažiuojame Leckavą. Leckava miestelis taip pat Mažeikių rajono savivaldybėje, apie 12 km į šiaurės vakarus nuo Mažeikių ir praktiškai prie Lietuvos-Latvijos sienos. Na, miestelis yra įsikūręs Ventos dešiniajame krante, kaip jau tradiciškai šiauriniu pakraščiu teka Vadakstis ir būtent upe eina siena su Latvija ir į Vadakstį šalia miestelio įteka Ašva. Na, prie miestelio yra keletas piliakalnių, maždaug 1 kilometras į pietvakarius yra Mantvidų piliakalnis. Manoma, kad jame stovėjo Kuršių pilis. Na, kiek kitoje pusėje yra maždaug 13 amžiaus Leckavos piliakalnis, na, o vakarų pusėje yra Griežės piliakalnis. Na, dėl laiko stokos mes jų neplanavome aplankyti, tačiau manome, kad kitą kartą pavyks tai padaryti. Pravartu paminėti keletą istorinių momentų. Rašytinė Leckavos istorija prasideda nuo maždaug 17 amžiaus, tačiau archeologiniai radiniai, paminklai rodo, kad žmonės čia gyveno jau nuo senų laikų. Na ir įdomi ir nevienareikšmė bažnyčios istorija, ji daugybę kartų buvo atstatoma, vėl degė, buvo sudegusi ir pavyzdžiui 1644 metais po bažnyčia sudegė ir vėliau buvo pastatyta didesnė bažnyčia, tačiau 1783 metais ir šita bažnyčia sudegė. Taip kad istorija yra gana sudėtinga. Tarp kitko, per Antrąjį pasaulinį karą miestelis ir bažnyčia dar kartą sudegė. Ir tai išties tokia ir tragiška, ir įdomi, nevienareikšmė istorija. Kaip jau minėjome, išties nedidelis, mažas Leckavos miestelis, įsikūręs Lietuvos ir Latvijos pasienyje, Ventos ir Vadaksties upių santakoje. Na ir tačiau jo istorija yra ir sudėtinga, ir įvairialypė, ir įdomi. Na, pravartu paminėti, kad 2009 metais, rugpjūčio 16 dieną, iškilmingai buvo paminėtos dvi svarbios šio miestelio istorinės sukaktis. Tai yra parapijos įkūrimo 350 metų jubiliejus ir karo metais sudegusios bažnyčios atstatymo 50-metis. Na ir būtent šalia bažnyčios įrengta ir tądien buvo pašventinta Lietuvos tūkstantmečio aikštė. Ir joje atidengta šventųjų kankinių Vaitiekaus ir Brunono skulptūrinė kompozicija. Kaip jau minėjome, yra įrengta nauja aikštė ir atidengtas paminklas Lietuvos tūkstantmečio ir įdomu jį apžiūrėti, susipažinti, na ir tuo labiau, kaip minėjome, turint galvoje įvairius visus istorinius dalykus. Dar taip pat galima paminėti, kad pavyzdžiui 2006 metais taip pat
rugpjūčio mėnesį miestelyje buvo atidengtas paminklas kryžius skirtas popiežiaus Jono Pauliaus II atminimui. Taip pat paminklas kryžius buvo pašventintas ir tai taip pat yra svarbus istorinis objektas šiame miestelyje. Vykstame numatytų maršrutų toliau ir kaip tik matome netoliese aukštus kaminus ir tai yra Mažeikių naftos perdirbimo gamykla. Tiesa, reikėtų pasakyti, kad būtent taip ši gamykla vadinasi nuo 1972 metų, tai yra kada ji buvo pastatyta ir pradėjo veikti iki 1991 metų jau nepriklausomoje Lietuvoje. Vėliau įmonė patyrė pačias įvairiausias ir ko gero nebūtinas, tačiau transformacijas. Na ir šiuo metu įmonės savininkai yra Lenkijos koncernas Orlen ir įmonė šiuo metu taip ir vadinama Orlen Lietuva. Tai yra Lenkijos kapitalo įmonė šiuo metu. Na, jie yra netoli Mažeikių, Jodeikių kaime, Mažeikių rajone. Pasiekėme kitą miestelį Mažeikių rajono savivaldybėje, būtent į šiaurės rytus nuo Židikų, tai Pikeliai. Miestelis nėra didelis, tačiau įdomus istoriniu taip pat požiūriu. Yra medinė Pikelių švenčiausios trejybės bažnyčia nuo 1752 metų. Be to su varpinė, taip pat kapinių koplyčia, Vytauto didžiojo paminklas. Na ir taip pat yra informacijos šaltinė teigia Didžioji pušis kaip gamtos paminklas. Tiesa, mums nepavyko rasti nei nuorodų, nei jos aplankyti. Manoma, kad tai yra asmenvardinis vietovardis kilęs nuo asmenvardžio Pikelis daugiskaitos. Miestelis yra visiškai netoli, maždaug kilometras nuo Lietuvos-Latvijos valstybės sienos, Lūšies upelio dešiniajame krante. Tai iš tiesų tipiškas pasienio miestelis. Na ir jis pirmą kartą paminėtas istorinėse šaltinėse 1568 metais, kai Lietuvos didysis kunigaikštis Žygimantas Augustas Pikelius suteikė Jonui Chodkevičiui. Nepaisant, kad tai yra pasienio zonos miestelis, tačiau jisai puikiai sutvarkytas, įrengtas parkas, gražiai sutvarkyta aplinka, yra įvairių skulptūrų, taip pat puikiai ir gražiai įrengta alėja. Taip, esame Pikeliuose ir parke, matom, galima pažaisti tradicinį žaidimą, nuliukai kryžiukai. Na, visai įdomi ir smagi veikla. Taip, kad labai puikus parkas, gerai įrengtas, yra daug įvairių atrakcijų.
Papasakoti visą istoriją yra sudėtinga, tačiau Pikelių švenčiausios trejybės bažnyčia yra viena seniausių išlikusių Lietuvos medinių bažnyčių, būtent medinių bažnyčių, su tikrai įspūdinga vidaus puošyba. Kaip jau žinome, jie yra Pikelių miestelyje ir istoriniai šaltiniai teigia, kad 1625 metais bažnyčia buvo užpulta, nugriauta ir netgi išvežta. Kai kurie istorikai mano, kad 1636 metais bažnyčia buvo atstatyta, nes vėliau yra rastas užrašas Anno Domini 1636 metai. Galima paminėti dar tokį įdomų faktą, kad šitoje bažnyčioje buvo pakrikštytas Lietuvos kariuomenės generolas Povilas Plechavičius. Vykstame toliau ir pasiekėme kitą numatytą objektą mūsų maršrute, tai būtent miestelį Židikus, taip pat Mažeikių rajono savivaldybėje prie kelio Mažeikiai-Skuodas. Miestelis itin įdomus, senas miestelis ir be to jis yra urbanistikos paminklas. Miestelėje yra Židikų Švento Jono Krikštytojo bažnyčia pastatyta 1821 metais, kapinaitėse yra Šventos Onos koplyčia, taip pat yra Marijos Pečkauskaitės memorialinis muziejus, kuris įkurtas 1974 metais. Ir tai yra iš tiesų vertas dėmesio ir būtina tikrai jį aplankyti ir plačiau susipažinti su šituo miesteliu. Miestelio pavadinimas yra gana izoliuotas vietovardis, praktiškai neturintis panašių Lietuvoje. Yra įvairių versijų, kad kilęs nuo asmenvardžio, pavyzdžiui, Židikas, tačiau tai nėra visiškai pilnai galutinai patvirtintas faktas. Kur kas įdomesnė liaudies etimologija, būtent remiantis grindžiant legendą, kad kažkada senovėje ponas Tiškevičius turėjo būtent miestelyje didelius sodus, ir jie pavasarį tiesiog būdavę ištisai baltutėliai, tačiau rudenį vaisių neteikdavę, nenešdavę. Ir žmonės tiesiog kalbėjo, kad žydi dyka, tai yra žydi dykai, arba kitaip sakant, žydi veltui, be jokios naudos. Istorijos šaltiniai taip pat sako, kad 16 amžiaus pirmoje pusėje jau minimas yra Židikų dvaras, o 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje ir pats miestelis. 1568 metais būtent Valakų reformos metu įkurtas Židikų kaimas, kuris gana greitai augo ir 17 amžiaus pabaigoje tapo miesteliu. 20-ame amžiuje tarpukariu šis miestelis buvo klestintis iš tiesų, veikia įvairios įstaigos, mokykla, sveikatos įstaigos, vaistinė, ir iš tiesų tai rodo, kad buvo klestintis miestelis, veikia taip pat įvairios draugijos.
einame apžiūrėti parką, būtent miestelyje už senosios klebonijos yra įkurtas parkas. Jis be to pavadintas Šatrijos raganos parku. Tai yra, kaip žinom, Marija Pliškauskaitė arba Šatrijos ragana buvo bajoraitė, mokytoja Žemaitijos dvaruose. Na ir lyrinės psichologinės prozos pradininkė lietuvių literatūroje. Pagrįstai laikoma viena pirmųjų profesionalių rašytojų vaikams, taip pat vertėja, altruistė ir taip toliau. Na ir šitas parkas yra su vasaros estrada, žaidimo aikštele, yra akmenų kompozicijos, gėlynai, pavėsinė, fontanas, nedidelis tvenkinys, kuris pasipuošęs įvairiais augalais, pavyzdžiui, vyksmomis, meldais, vasarą žydi lelijos. Na, tai yra iš tiesų įdomi, gerai, gražiai sutvarkyta vieta, be to turinti tokį ir istorinį pagrindą. Taip, esame Žydikuose. Įdomus senovinis miestelis, mes jį apžiūrėsime ir šiuo metu esame parke. Įdomus laisvas parkas prie tvenkinio. Na ir kaip tik kelią mums pastojo didžiulis krovinys, kuris šiomis dienomis keliauja į Mažeikių naftą, tiksliau į Orlen Lietuva. Ir kaip tik jis šiuo metu yra Žydikuose. Ties sankryža kelio Mažeikiai Skuodas Žydikai ir laukia tolesnės kelionės į Mažeikių naftos įmonę. Na ir mes apžiūrėsime miestelį, įdomus miestelis, susipažinsime su svarbiausiais objektais, na ir keliausime toliau. Na, toliau aplankome Lietuvos nepriklausomybės 10-mečiui skirtą paminklą, kuris pastatytas 1928 metais, na, o atstatytas 1989 metais. Be to reikia paminėti, kad 2010 metų pavasarį buvo pradėtas įgyvendinti projektas ir jis sėkmingai įgyvendintas. Na ir projekto metu buvo sutvarkytas nepriklausomybės paminklas, sutvarkyta atnaujinta turgaus aikštė, taip pat kultūros centro seniūnijos pastatai. Na, iš tiesų taip pat neabejotinai vertingas ir prasmingas projektas, kurio rezultatai akivaizdžiai matome. Taip pat matome, kad čia yra atminimo lentos, būtent su Žydikų valsčiaus 1920 metų nepriklausomybės kovų savanorių bei Vyties kryžiaus kavalierių vardais ir pavardėmis. Na, išvykstame toliau numatytų maršrutų. Miestelis, kurį ką tik aplankėme, paliko tikrai puikų įspūdį. Ne viską pavyko kaip visada apžiūrėti ir ne su viskuo susipažinti, tačiau tikimės tai padaryti ateityje. Na, kaip jau minėjome, miestelis, ypač senoji dalis miestelio yra urbanistikos paminklas, tai yra valstybės saugoma, būtent gatvių tinklas ir aikštės planas. Kaip galima pastebėti, miestelio planas radialinis, kuris pradėjo formuotis būtent per jau mūsų minėtą valakų reformą. Ir kai į susiklosčiusio gatvinio kaimo galus eina daugiau pagrindinių gatvių. Tai iš tiesų įdomus architektūrinių požiūrių dalykas.
kaimą Vyžančius. Kaimas yra Skuodo rajonas savivaldybėje, maždaug 6 km į šiaurę nuo Ylakių, netoli sienos su Latvija. Taip pat yra Seniūnaitijos centras. Kažkada veikė pagrindinė mokykla, kiek vėliau Ylakių vidurinės mokyklos Vyžančių pradinio ugdymo skyrius. Kaimas yra nedidelis. Kaime taip pat yra nedidelė, tačiau iš tiesų įspūdinga koplytėlė. Tradicinis pasienio Lietuvos kaimas. Kaip matyti, vykstame iš tiesų menkai apgyvendinta pasienio teritorija. Aplink yra laukai, siauras kelias, žvyrkelis ir mūsų tikslas pasiekti kitą mūsų maršrute numatytą objektą, būtent Gesalus. Įvažiuojame į Gesalus, tai yra kaimas šiaurės rytinėje Skuodo rajono savivaldybės dalyje, apytiksliai 7 km į šiaurės vakarus nuo Ylakių, taip pat pasienyje su Latvija. Irgi įdomus kaimas, pro jį teka Apšės aukštupys Vereta ir jos intakai Spiginas bei Kaltis. Ir prie kaimo yra kraštovaizdžio draustinis. Viduramžiais šitas kaimas priklausė istoriniai Ceklio žemei. Yra keletas piliakalnių, turint laiko jos taip pat galima aplankyti ir išsamiau susipažinti. Ir šitas kaimas minimas jau nuo 1523 metų. Dar pravartu paminėti, kad nuo 1572 metų kaimą ir gretimus kaimus valdė Chodkevičiai, o vėliau Sapiegos. Po Lietuvos nepriklausomybės, pirmosios nepriklausomybės atstatymo 1919 metais buvo įsteigta Gesalų pradinė mokykla. Ir kaime taip pat matyti stogastulpiai, yra keletas įdomių stogastulpių, kuriuos taip pat pravartu apžiūrėti, su jais susipažinti. Kaip visada, kelionėse ne viską įmanoma suplanuoti ir ne viską galima numatyti. Štai mums kelią pastojo puikių, gražių karvučių banda. Kadangi jau vėlyva popietė, tikėtina, kad jos yra genamos būtent melžimui. Vėliau mes trumpai pakalbėjome su ūkininku, prižiūrinčiu bandą, tai jis paminėjo, kad čia yra nedidelė dalis, apie 100, gal šiek tiek virš 100 karvių, tačiau šalia gretimame lauke ganosi dar virš 200 karvių. Tai iš tiesų didelis ūkis ir didelė karvių banda. Ir mes turėjome kantriai palaukti, kol karvės būtent kirs
kelią į kitą pusę. Vykstame toliau ir vėl kertame Lietuvos-Latvijos Respublikų valstybinę sieną, įvažiuojame į Latvijos teritoriją Aizviki link. Aizviki yra Latvijos gyvenvietė Priekulės savivaldybės teritorijoje. Pagaliau pasiekėme Gramzdą. Gramzda yra kaimas pietvakarių Latvijoje, Pietų Kuršos savivaldybėje, į pietus nuo Priekulės. Ir tai yra mūsų pats tolimiausias taškas mūsų maršrute. Nuo Gramzdos mes grįšime į Lietuvą Skuodo link. Vienas įdomiausių objektų, kurį mes trumpai apžiūrėjome, yra Gramzdos liuteronų bažnyčia, kuri ilgą laiką buvo šios likę tik griuvėsiai ir 2009 metais pradėti restauracijos darbai ir šiuo metu visi darbai yra baigti. Iš tiesų yra labai puikus sprendimas ir bažnyčia šiuo metu yra restauruota. Ir apžiūrėję Gramzdą, grįžtame jau vėl į Lietuvą, Skuodo link, artėjame prie Skuodo, tai yra miesto šiaurės vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje, Klaipėdos apskrityje, maždaug 75 km į šiaurę nuo Klaipėdos ir tik 2 km į pietus nuo Latvijos sienos. Įdomus miesto vardas, jis yra asmenvardinis vietovardis, kilęs nuo dar ir dabar pasitaikančios pavardės Skuodas. Reikia pastebėti, kad vokiečiai, pavyzdžiui, miestą vadino Skoden, taip pat Skudn ir Johannesberg, vos ne kaip Pietų Afrikos Respublikoje Johannesburgas. Būtent šitokį pavadinimą, pastarąjį vardą, savo garbei suteikė Jonas Chodkevičius, tačiau jis, kitaip sakant, tarp lietuvių neprigyja. Rašytiniuose šaltiniuose pirmą kartą Skuodas minimas 1253 metais. Būtent, kaip jau mes minėjome, tuo pirmuoju tokiu istoriniu pavadinimu Skoden. Ir 1259 metais čia įvyko lietuvių ir Livonijos ordino mūšis, vadinamasis Skuodo mūšis, kuris minimas beje eiliuotoje Livonijos kronikoje. Ir teigiama, kad žemaičiai sumušė didelę kalavijuočių kariuomenę. 1568 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Žygimantas Augustas miestelį padovanojo žemaičių seniūnui Jonui Chodkevičiui. Ir jo pastangomis 1572 metais jau miestelis gavo miesto teisės. Ir apie tuometinę turgaus aikštę gyvenvietė gana sparčiai plėtėsi. Reikia dar paminėti, kad Chodkevičius iš įvairių, pavyzdžiui, Vokietijos vietovių kvietė kolonistus, aukojo Skuodo bažnyčios statybai ir jau, kaip minėjome, 16 amžiaus pabaigoje Skuodo naumiestis pavadintas Johannesburgu. Kaip sakėme, šitas pavadinimas dėl kažkokių tai priežasčių neprigyja. Esame Skuode, atvažiavome iš Latvijos pusės, buvome Gramzdoj ir tuo keliu būtent grįžome vėl į Lietuvą ir dabar šiuo metu esame Skuode. Skuodas yra miestas Žemaitijoje, Klaipėdos apskrityje ir tai nėra didelis miestas,
šių metų duomenimis yra 5324 gyventojai. Tačiau miestas pakankamai yra senas, minimas 1253 metais ir mes bandysime trumpai apžiūrėti, aplankyti pagrindinius miesto objektus ir vėl tada keliausime toliau. Na, po pietų einame pasivaikščioti ir apžiūrėti miestą toliau. Reikia paminėti, kad Skuodas yra miestas Lietuvos šiaurės vakaruose. Jame yra katalikų ir evangelikų liuteronų parapijų centras. Na ir 2023 metų duomenimis yra 5346 gyventojai. Na, skaičius galbūt ir nėra absoliučiai tikslus, tačiau tai rodo, kad miestas nėra didelis. Na, per Skuodą teka Bartuvos upė, taip pat pietvakarinėje dalyje yra Skuodo tvenkinys, gana didelis, užima apie 90 hektarų plotą. Na, taip pat pro miestą eina Kretingos Priekulės geležinkelis, yra geležinkelio stotis, na, įvairių įmonių, organizacijų, įstaigų, be abejo yra gimnazija, taip pat kultūros centras, kaimo verslų, amatų, paslaugų centrai. Na ir miestas yra mišraus plano, senamiestis išsidėstęs būtent jau minėtos Bartuvos upės abiejose pusėse. Apžiūrime Skuodo švenčiausios trejybės bažnyčią, tai yra katalikų bažnyčia, kuri yra Skuodo centre, jau minėtos Bartuvos dešiniajame krante. Na ir iš esmės priskiriama vyskupo Matiejaus Valančiaus vyskupavimo laikotarpiu pastatytoms arba restauruotoms bažnyčiams. Na, bažnyčia, kaip matom, yra akmenų ir tinkuotų plytų mūro, ji neoromaninė, stačiakampio plano, dvibokštė. Na ir statinio pagrindinis fasadas yra su dviem neaukštais keturkampiais bokštais, užbaigtais varpo formais šalmais. Gražiai sutvarkytas šventorius, be varpinės šventorijoje taip pat prie pagrindinių vartų stovi mūrinė plytų stiliaus koplyčia su išmūrytais reljefiniais kryžiais, na, o prie bažnyčios taip pat yra ąžuolinis koplytstulpis. Na ir taip pat 1995 metais pastatytas paminklinis akmuo su kryžiumi pirmiesiems Skuodo laisvės gynėjams žuvusiems 1941 metais. Toliau keliaujame parko link. Tai yra miesto parkas, kuris suteikia puikias galimybės išbandyti sveikatingumo taką. Būtent toks takas yra įrengtas šiame parke ir einant šituo taku yra įrengtos aikštelės su įvairiais treniruokliais, taip pat yra beždžionių tiltas. Na ir iš parko centrinės dalies puikiai matosi švenčiausios trejybės bažnyčia, taip pat yra miesto fontanas. Galima pailsėti, pasigrožėti aplinkiniais vaizdais, na, o įvairiais vedančiais takeliais galima nueiti net iki Basakojų tako. Na, taip pat šalia parko yra Skuodo tvenkinys, kuris vietinių paprastai vadinamas Skuodo jūra. Taip pat reikia paminėti, kad miesto parkas dar kitaip yra vadinamas jaunimo parku ir jis buvo pradėtas
kurti 1968 metais, būtent plėtojant vakarinėje miesto dalyje Skuodo dvarvietės parko išlikusius fragmentus. Na ir pasodinta daugiau negu 8000 medelių, įvairių krūmų ir panašiai. Na, dar vienas įspūdingas Skuodo objektas, tai būtent kabantis tiltas per Bartuvą. Ir iš tiesų tai yra įspūdingas tiltas, dar kitaip vadinamas Beždžionių tiltu. Galima pasakyti tokį įdomų faktą, kad visoje Lietuvoje suskaičiuojama apie 80 kabančiųjų tiltų. Na ir vienas iš jų būtent yra Skuode. Ir šitas tiltas jungia Bartuvos upės salas, kuris veda į Sveikatingumo taką ir yra skirtas pėstiesiems. Pavadinimas iš tiesų yra įdomus, būtent kodėl Beždžionių, nes pavadinimas manoma kilęs iš Vietnamo, nes ten panašaus tipo tiltai statomi iš bambuko ir yra labai nestabilus. Ir būtent dėl to kuriami tokie pasakymai, kad tokį tiltą pereiti gali tik Beždžionė. Na, apžiūrime taip pat centrinę parko dalį. Centrinėje būtent parko dalyje yra paminklas tautos kančioms atminti. Na ir skuodiškiai tremtinių iniciatyva ilgai statė šitą paminklą, tačiau jisai iš tikrųjų pastatytas originalus, neabejotinai vertas tiek tautiškų, tiek liaudiškų tradicijų. Tikėtina, kad daugiau tokio Lietuvoje nelabai ir rasime. Na ir šitas kūrinys primena 1941–1991 metų lietuvių tautos kančias ir simboliškai prasmina Lietuvos, Skuodo miesto miestiečių ir šio krašto žmonių istoriją. Na, vykstame toliau ir kol apžiūrime miestą, taip pat galima paminėti tokį istorinį faktą, kad per Antrąjį pasaulinį karą 1944 metais rudenį miestą intensyviai ir agresyviai puolė sovietų kariuomenės 51 armija, keliu Seda Skuodas, besitraukiančia tuo metu Vokietijos kariuomenė taip pat bombardavo sovietų šturmuojamosios aviacijos eskadrilę. Na ir per šituos intensyvius karo veiksmus miestas buvo iš esmės visiškai sugriautas. Na, po karo Skuodo apylinkėse veikė kardo rinktinės Lietuvos partizanai. Tiek 1940–41 metais, tiek 1944–1953 metais sovietų valdžia ištrėmė gana daug Skuodo gyventojų. Na, o 1990 metais atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Skuode buvo steigiamos įvairios įmonės,
pavyzdžiui, medienos apdirbimo, baldų, žaislų gamybos, prekybos įmonės. Na ir miestas tikrai gražėja, tvirtėja ir toliau vystosi. Apsilankome ir Skuodo muziejuje, kuris buvo įsteigtas 1991 metais, gruodžio 30 dieną, Skuodo rajono valdybos potvarkiu. Na, o pirmieji lankytojai galėjo lankytis muziejuje jau nuo 1992 metų rugpjūčio mėnesio. Na ir taip buvo pažymėtas Skuodo miesto savivaldos 420 metų jubiliejus. Na, muziejus pakankamai įspūdingas, daug sukaupta įvairios istorinės, informacinės, kitokios medžiagos. Na ir pagrįstai muziejus laikomas istorijos šventovė, kuris saugo Skuodo žemės istorijos, kultūros paveldą. Na, muziejuje be abejo organizuojama įvairi veikla, parodos, edukacinė veikla, eksponuojami eksponatai, dirbamas tiriamasis darbas. Vykstame toliau apžiūrėti miesto, pasukame į dešinę ir važiuojame link miesto prieigų ir tuo pačiu dar pravartu paminėti keletą istorinių įdomių faktų. Kaip jau minėjome, Skuodas pirmą kartą paminėtas 1253 metais Kuršo vyskupo ir Livonijos ordino magistro Kuršo žemės pietinių sričių dalybų dokumente. Toks labai įdomus ir svarbus dokumentas. Na ir jau minėjome, kad Skuodo mūšyje žemaičiai nugalėjo Livonijos ordino kariuomenę ir jau nuo 1567 metų Skuodas minimas kaip miestelis. Dar prieš tai istoriniai šaltiniai sako, kad 1426 metais, tiksliau nustačius Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Kuršo ribą, Skuodas tapo pasienio gyvenvietė. Iki 16 amžiaus kartais būdavo apskrities centras. Na ir iki 16 amžiaus antros pusės Skuodo dvarą valdė Lietuvos didieji kunigaikščiai. Na ir kaip žinome dabar, Skuodas taip pat iki šių dienų išlieka pasienio miestu, Lietuvos pasienio miestu. Nemažiau įdomi Skuodo istorija būtent 20 amžiaus pradžioje per Pirmąjį pasaulinį karą, o konkrečiau 1915 metais greta Skuodo nutiestas Bajorų Priekulės geležinkelis, įkurta geležinkelio stotis. Na, įdomus faktas, kad tuo laikotarpiu Skuode buvo net 20 batų dirbtuvių ir 2 iš jų turėjo fabriko statusą. Taip pat Vilnų karšykla, vandens malūnas, plytinė, pieninė, keliasdešimt parduotuvių, veikė žemės ūkio kooperatyvas, smulkaus kredito draugija,
Na ir vėlgi tie patys informacijos šaltiniai teigia, kad 1933 metais buvo 475 mediniai ir net 23 mūriniai namai. Na, dabartiniu metu Skuode veikia Skuodo informacijos centras, kur galima rasti išsamią informaciją apie lankytinas vietas Skuode, taip pat įvairius vykstančius renginius. Na ir visi, kurie ketina lankytis, aplankyti Skuodą, tikrai patartina prieš tai susipažinti su Skuodo informacijos centro interneto svetainė, rasti papildomą informaciją, ką galima veikti Skuode, kur, pavyzdžiui, pavalgyti, kur apsistoti. Taip pat galima rasti visą kitą naudingą informaciją, kas iš tiesų yra pravartu keliaujantiems, turistaujantiems žmonėms. Žiūrime miesto toliau ir šiuo metu pasukame į Mažeikių pusę ir važiuojame link Skuodo rajono savivaldybės rūmų. Na, ten mes pamatysime paminklą Jonui Chodkevičiui. Kol vykstame, pravartu keletą žodžių pasakyti apie iš tiesų žymę svarbę asmenybę Joną Chodkevičių, kuris buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikas iš Chodkevičių giminės, Žemaičių seniūnas, Lietuvos didysis maršalka, taip pat Lietuvos didžiosios kunigaikštystės delegacijos Liublino Seime vadovas, Livonijos valdytojas. Na ir Skuode Chodkevičius pastatė liuteronų bažnyčią, artimai bendravo su protestantizmo rėmėjų Prūsijos kunigaikščiu Albrechtu, na, vėliau atsivertė į katalikybę, rėmė Vilniaus jėzuitų kolegijos steigimą, laikomas vienu iš jos kūrėjų. Na, iš tiesų labai svarbi istorinė asmenybė, daug prisidėjusi prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės klestėjimo. Na, apžiūrime Skuodo rajono savivaldybės pastato prieigas, būtent čia yra nedidelė aikštė. Na ir taip pat aikštės šone, kaip jau minėjome, yra paminklas Jonui Chodkevičiui. Svarbu paminėti, kad Chodkevičius itin siekia išsaugoti ir rūpinasi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės suverenumu, jos karinė galia ir vaidino svarbu vaidmenį sudarant Liublino uniją. Chodkevičiui pavyko išreikalauti žymiai palankesnes sąlygas Lietuvai ir įteisinti lygiateisių valstybių konfederaciją, o ne Lietuvos prijungimą prie Lenkijos. Na, maršrutas tęsiasi ir mes apžiūrėję Skuodą, kupini įvairių gerų teigiamų įspūdžių ir emocijų, vykstame toliau, tęsiame maršrutą ir važiuojame Mažeikių link, būtent link Aleksandrijos, kitas mūsų maršruto punktas. Užsukame į Truikynų šaltinį, arba kitaip vadinama Šmitos versmė. Tai žemių trykštantis šaltinis, hidrogeologinis gamtos paveldo objektas. 1980 metais paskelbtas gamtos, būtent hidrogeologijos paminklu.
Šaltinis yra Skuodo rajone, Aleksandrijos seniūnijoje, Truikynų kaime. Jis būtent pavadintas pagal gretimoje sodyboje seniau gyvenusio Šmitos, kuris gražiai tvarkė, prižiūrėjo šaltinį pavardę. Na ir vanduo, versmės vanduo yra itin skaidrus, bespalvis, bekvapis, na ir temperatūra taip pat gana pastovi, vidutiniškai teigiama plus 80 laipsnių pagal Celsijų, na šiek tiek aukštesnė temperatūra būna šiltuoju metų laiku. Tai itin geras gėlas, kalio, natrio, magnio, kalcio hidrokarbonatinis vanduo. Na, pakeliui užsukame į kitą itin įdomų objektą, būtent Žemdirbio muziejų. Tai iš tiesų puikus ir įdomus muziejus, galima sakyti, muziejus po atviru dangumi. Na, į muziejuje demonstruojami surinkti įvairūs istoriniai eksponatai, senoviniai įrenginiai įvairiausi, prietaisai, įrankiai, baldai, namų apyvokos reikmenys. Na, ekspozicija pateikta atstatytose rąstinėse klėtyse, atskirai netgi demonstruojami motociklai, kurių yra itin gausu, ir savininkai pasakojo, kad šalia veikiančioje kalvėje taip pat galima išbandyti kalvio amatą. Na ir ekspozicija iš tiesų yra gausi ir įspūdinga. Na, muziejus yra įrengtas Mitkų sodyboje. Tai yra iš tiesų įspūdinga sodyba, kuri, kaip jau minėjome, turi labai daug sukauptų įvairių eksponatų. Kiemą puošia unikalūs kalvystės darbai, geležiniai vabzdžiai, drakonai. Na ir iš visos Lietuvos atvyksta žmonės užsisakyti, pavyzdžiui, įvairios paskirties žemės ūkio padargų arba puošmenų savo namams. Akmenys sugrupuoti pagal dydį, pagal formą, atvežti daugumą iš aplinkinių kaimų laukų, pakalniškių žvyro karjerą arba padovanoti užsienio šalių turistų ir panašiai. Na, namų apyvokos, buities reikmenys, baldai, interjero detalės, verpimo ratelė, audimo staklės, žibintai, lempos. Na, galima minėti be galo daug įvairių tikrai įspūdingų objektų. Na, reikia paminėti, kad Žemdirbio muziejus yra privatus muziejus, įkurtas 2007 metais Virginijaus Mitkaus sodyboje, kaip jau minėjome, Truikynų kaime. Visiškai netoli nuo kelio Skuodas Mažeikiai, todėl nesunkiai randamas, yra puikus privažiavimas. Ir dar kartą galime tik tai paminėti, kad čia tikrai rasite pačių įvairiausių senovinių įrenginių, prietaisų, įrankių, baldų, namų apyvokos reikmenų ir daug viso kito. Na, savininkas pasakojo, kad pirmąjį muziejaus eksponatą, būtent senovinės girnas, už simbolinę kainą atidavė kaimynas, malūnininkas Grabauskas. Na ir vėliau per metus įvairūs eksponatai kaupėsi ir jų iš tiesų yra tikrai gausu. Ir nuo 2010 metų žemdirbystės padargų, mašinų ir lauko akmenų ekspozicija buvo pervadinta į Žemdirbio muziejų. Na ir pabaigai galima tik tai pasakyti, kad šito muziejaus lankymas turėtų būti iš anksto suderintas su Virginijumi Mitkumi. Informaciją galima rasti internete, taip pat Facebook interneto svetainėje, bet neabejotinai rekomenduojama šitą muziejų aplankyti ir čia patirti pačių įvairiausių įspūdžių ir emocijų. Toliau vykstame į Aleksandriją.
Tai yra kaimas Skuodo rajono savivaldybėje, šalia kelio Mažeikiai-Skuodas, maždaug 10 km į rytus nuo Skuodo. Taip, būtent Aleksandrija, tai nėra antrasis pagal dydį Egipto miestas, kuris, kaip žinome, yra Egipte, tačiau tai yra Lietuvos Aleksandrija. Ir taip pat reikia paminėti, kad tai nėra vienintelis toks pavadinimas. Aleksandrijos kaimas taip pat yra prie Šiaulių. Taip, kad Lietuva tuo ir įdomi, kad joje galima rasti pačių netikėčiausių pavadinimų. Na, miestelėje kaime yra Aleksandrijos nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčia pastatyta 1865 metais, taip pat Lietuvos nepriklausomybės dešimtmečio paminklas. Na, miestelis, kaimas, kitaip sakant, yra puikiai sutvarkytas, švarus, tvarkingas, na ir įsiterpęs tarp Apuolės ir Gesalų kraštovaizdžio draustinio. Vykstame toliau ir užsukame į Ylakius. Ylakiai yra miestelis Skuodo rajono taip pat savivaldybėje, prie jau mūsų minėto kelio Mažeikiai-Skuodas, maždaug 20 km į rytus nuo Skuodo. Tai yra seniūnijos centras, taip pat yra Ylakių seniūnaityje. Miestelio centras yra urbanistikos paminklas. Gražiai, puikiai sutvarkytas miestelis, centre yra maldos namai, būtent Ylakių viešpaties apreiškimo Švenčiausiai Mergelei Marijai bažnyčia, kuri pastatyta 1891 metais, Šventojo Roko išpažinėjo koplyčią 1904 metai, taip pat Ylakių evangelikų baptistų bažnyčia pastatyta 1931 metais. Be abejo, yra Ylakių gimnazija, Skuodo meno mokyklos filialas, įvairios kitos įstaigos ir organizacijos. Na, iš tiesų, tai yra įdomus miestelis. Spėjama, kad Ylakių gyvenvietės pavadinimas taip pat susijęs su pavardėmis, tai yra asmenvardinis vietovardis. Išties, miestelis ne veltui yra paskelbtas urbanistikos paminklų. Jo architektūra išties yra įdomi, nes, pavyzdžiui, yra centrinė dalis stačiakampio plano, iš vienos pusės stačiakampio plano formos, kuri susiklostė XIX amžiaus pirmoje pusėje, kada buvo užstatyta dalis buvusios kvadratinės aikštės. Kitaip sakant, persipina radialinio ir stačiakampio plano elementai. Na, nuo XIX amžiaus pabaigos vyrauja statyti 1-2 aukštų mediniai ir mūriniai pastatai. Na ir jau minėjome, kad svarbiausi statiniai yra dvibokštė Ylakių bažnyčia ir taip pat neogutikinė Ylakių Šventojo Roko išpažinėjo koplyčia. Na, Ylakiai yra iš tiesų istorinis miestelis, istorinė vietovė. Kažkada buvęs kaimas, jo vardas pirmą kartą paminėtas 1568 metais Grūstės valsčiaus inventoriuje. Manoma, kad Ylakiai išaugo į miestelį 17 amžiaus viduryje. Na, istorija sudėtinga, pavyzdžiui,
1917 metais buvo didžiulis gaisras, išliko tik trečdalis namų. Na, o Lietuvai atkūrus nepriklausomybę, miestelis palaipsniui atsistatinėjo. Pavyzdžiui, 1920 metais pradėjo veikti įvairios pradžios vidurinės mokyklos, pieninė, malūnas, lentpjūvė, elektrinė, kitos įmonės. Taip sakant, miestelis klestėjo. Na, vėliau okupacijų metais Ylakiai vėl smarkiai nukentėjo, sovietinė valdžia nužudė, išvežė tremtin gana daug vietinių gyventojų. Vokiečiai išžudė Ylakių žydų bendruomenę. Na, pokario metais, aišku, apylinkėse veikė rezistencinio pasipriešinimo būriai. Vykstame toliau numatytų maršrutų ir grįžtame nuo Skuodo link Mažeikių. Šiuo metu artėjame prie Židikų. Na ir kaip pastebime, matyti, kad prieš tai mūsų maršrute matytas krovinys, didžiausias krovinys, būtent reaktorius, kuris keliauja į Mažeikius, į Mažeikių Orlen Lietuva įmonę, dar vis yra Židikuose ir mes planuojame sustoti ir išsamiau apžiūrėti šitą tikrai neeilinį didžiausią krovinį, kuris važiuoja Lietuvos keliais. Taip, mes grįžtame nuo Skuodo į Mažeikius ir vėl sustojame Židikuose. Ir čia garsusis reaktorius, kuris keliauja į Mažeikių naftą, į Orlen Lietuva. Ir jis visą dieną prastovėjo čia Židikuose. Laukia vakaro, kad naktį vėl pajudėtų paskutinį etapą link Mažeikių naftos įmonės. Ir mums pasisekė puikiai proga dar kartą grįžtant baigiant mūsų maršrutą, vėl stabtelėti Židikuose ir pasižiūrėti šitą neeilinį įvykį. Vykstame toliau ir mūsų maršrute vienas iš paskutinių objektų yra Kurmaičiai, kaimas Mažeikių rajono savivaldybėje. Na, tai iš esmės yra sodų bendrijų teritorija, aplinkui įsikūrė net 7 sodų bendrijos. Dalis jų eina ir į Troškučių kaimą. Na, kiek anksčiau sodų bendrijos priklausė Mažeikių miesto teritorijai, dabar priklauso Mažeikių apylinkės seniūnijai ir čia aplankysime vieną įdomų objektą, bandysime jį surasti. Pagaliau ilgokai paieškoję randame siaurą duobėtą, vingiuotą keliuką, kuris veda link didžiulio geležinkelio tilto. Na ir čia reikia pasakyti, kad Mažeikių kraštas nors nėra pati dažniausia Lietuvos tyrinėjančių Lietuvą keliautojų kryptis, tačiau ko gero nepagristai, gerai paieškojus galima rasti puikių įdomių objektų. Vienas iš tokių senasis Kurmaičių geležinkelio tiltas ir 2 jo bokštai, tai yra rytų ir vakarų sarginės. Na, tas kompleksas, tilto statinių kompleksas nuo 2007 metų yra valstybės saugoma nekilnojamųjų kultūros vertybė. Na, lipame į viršų, bandome, tiksliau pasakius, na, tai iš tiesų tai yra puikus pratimas, fizinis pratimas, tačiau užlipus atsiveria aukštas geležinkelio pylimas, kitoje pusėje yra miškas,
na ir vandeninga Ventos upės vaga, o virš jos yra masyvūs tiltai. Kaip matyti, šalia vienas kito virš Ventos yra 2 tiltai, inžineriniu požiūriu labai besiskiriantis tiltai. Vienas iš jų šių laikų geležinkelio tiltas per upę, o kitas yra iš esmės inžinerinis lobis. Ir šitų tiltų istorija labai yra įdomi, įvairi. Na, be abejo, tiltas turėjo ir turi strateginę reikšmę, iš tiesų verta rekomenduojama apžiūrėti. Taip, mūsų maršrutas eina į pabaigą, grįžtame į Mažeikius, na ir suskaičiavome, kad visas maršrutas sudarė 233 km, na ir neabejotina, kad tai yra puikus maršrutas, daug pažinta, daug pamatyta, daug sužinota, na ir patirta be abejo gerų emocijų. Na štai mes ir vėl Mažeikiuose, prie garsiojo Eifelio bokšto, nors ne Paryžius, tačiau Eifelis. Ir simboliška mes šios dienos maršrutą pradėjome Mažeikiuose ir baigėme taip pat Mažeikiuose. Visą dieną keliavome, buvome taip pat trumpam Latvijos teritorijoje. Keletą miestelio aplankėme ir dabar jau nuo Skuodo grįžome į Mažeikius. Diena buvo nuostabi, pakankamai netikėta, įvairių ir netikėtų gerų, puikių įvykių, daug pamatėme, daug sužinojome ir maršrutas iš tiesų neprailgo ir diena taip pat neprailgo, nors jau po 8 valandos vakaro. Ir toliau grįšime į Šiaulius.